Bendrovės Lietuvos energijos gamyba biokuro katilinė iš atsinaujinančių išteklių gamina šilumos energiją Elektrėnų regionui. Kaip veikia ši moderni 40 MW šiluminės galios katilinė? Elektrėnų komplekse į katilinės teritoriją įvažiavęs sunkvežimis su biokuro kroviniu užregistruojamas. Tada jis pajuda link svarstyklių. Elektroninėmis svarstyklėmis nustatomas atvežto biokuro svoris, paimamas mėginys ir išmatuojama pirminė pristatyto biokuro drėgmė. Biokuro krovinys nuvežamas į uždarą sandėlį. Sandėlyje gali būti saugomos 3 parų biokuro atsargos. Iš viso jame telpa apie 5000 kubinių metrų biokuro. Tai toks potencialios šilumos energijos kiekis, kurį sunaudoti vienai statistiniai šeimai prireiktų maždaug 600 metų. Dirbant didžiausių režimų per parą sunaudojama daugiau kaip 1700 kubinių metrų biokuro, arba kiek daugiau nei 70 kubinių metrų per valandą. Biokuro sandėlyje įrengti 2 greiferiniai kranai. Kiekvieno iš jų kaušo tūris siekia 6 kubinius metrus. Kranai kuro prieimimo duobėje išpiltą biokurą perkelia į kitą sandėlio patalpą ir tolygiai išskirsto po visą sandėlį, arba gali krauti tiesiai į tarpinius bunkerius. Iš tarpinių bunkerių biokuras patenka į kuro rūšiuotuvą, kur velenais atskiriami per dideli kuro gabalai. Galingų juostinių magnetų pašalinamos galimos metalo priemaišos. Katilinėje gali būti deginamas įvairus biokuras – medienos kiedros, pjuvenos, miško kirtimo atlikos. Biokuras iš sandėlio transporteriais tiekiamas į katilinę, kur sumontuotos tarpinės kuro talpos. Kiekvienoje telpa po 40 kubinių metrų biokuro. Tai užtikrina tolygų kuro tiekimą į katilus, patikimą sandėlio įrenginių darbą. Katilinėje įrengti 2 daugiau nei 80 tonų sveriantis 15 metrų aukščio ir 6 metrų skersmens katilai. Katilai iš šaltos būklės gali būti paleisti per mažiau nei 8 valandas. Kiekviename iš katilų įrengtas 6 MW galios gamtinės dujas naudojantis degiklis, skirtas biokūrui uždegti paleidžiant katilus. Katilai veikia verdančio sluoksnio principu. Biokuras ir inertinė medžiaga smėlis aktyviai verda šalto karšto oro srovėje. Susidarius 850 laipsnių temperatūrai vyksta aktyvi degių medžiagų oksidacija – išdeginimas. Verdančio sluoksnio technologija pripažinta viena geriausių biokurui deginti. Katilo efektyvumas siekia per 89%. Iš katilų išeinančius dūmus valo 2 elektrostatiniai filtrai, sugaudantis kietasias daleles. Filtro efektyvumas siekia 98%. Katiluose deginant nedžiovintą biokurą daug degimo šilumos išeikvojama kuro drėgmė išgarinti. Prie kiekvieno katilo įrengtose kondensaciniuose ekonomizeriuose auštant dūmams ir kondensuojantis dūmuose esantiems vandens garams išeikvota šiluma susigražinama ir vėl panaudojama. Tai papildomai išgaunama apie 20-30% šilumos energijos. Išvalyti dūmai pašalinami per 42,5 metrų aukščio ir 3 metrų skersmens kaminą. Šilumos energija čia gaminama švariau ir už konkurencingą kainą. Aplinkai draugiškoje katilinėje gaminama šiluma užtikrina daugiau nei 90% Elektrėnų miesto ir Kietaviškių šilumos energijos poreikio.